Obligato. Būtini pokalbiai apie muziką. Mes iš didžiai giname savo lietuvišką tapatybę. Ir kalba mūsų seniausia, ir gintaras išskirtinai lietuviškas, ir Europos centre gyvename, ir cepelinai tikrai lietuvių kulinarinis paveldas. Kai kalba pasisuka apie muziką, mes vėl unikalų savo sutartinėmis, kankliavimu, visu kuo. Tačiau kiek iš tikrųjų mes vertiname savo lietuvišką tapatybę, pabrėžiančią muziką, klausimas. Kartais atrodo, jog mes patys ir brėžiame aiškia takoskyra ne tik tarp lietuviškos ir klasikinės vakarietiškos muzikos, bet ir tarp lietuviškos akademinės ir lietuviškos nacionalinės muzikos. Sutartinės, birbinių, kanklių muzika yra švenčių dalis, ritualas, spalva, bet kas iš tikro tokia muzika yra mums šiandien? Ar tik pasididžiavimo objektas, kaip kad kartą metuose valgomi kūčių patiekalai, ar vis dėl to kasdienio gyvenimo dalis? Mūsų istorinė tapatybė ar mūsų dabarties esmė? Apie lietuvišką muziką, jos prasme, vietos šiuolaikinėje visuomenėje ir konkrečiai apie birbinę šiandien aš, Aušra Strazdaitė Ziberkienė, kalbuosiu su birbinininku, pedagogu, Kauno muzikos ansamblio Ainiai koncertmeisteriu Narimantu Murausku. Sveiki, Narimantai. Labą dieną. Tai atrodytų, demokratiškai muzikos pasaulyje irgi yra stereotipų. Tarpusavį lyginant dažniausiai pašaipos sulaukia altai, o lyginant muzikantus daugiausiai kliuvo putikams, mušikams ir liaudininkams. Apie tai, kad muzikologai gaunasi iš sugadintų instrumentalistų, šiandien mes nešnekėsime, kaip ir apie vokalistus. Bet vis dėlto, ar tikrai koks nors instrumentas yra geresnis už kitus, ar muzika vertesnė už kitą, ir kodėl norint groti smuiku reikia pradėti vos ne nuo 5 metų, o ne tokiu kabutėse kilniu instrumentu net sulaukus paauglystės galima, nes esu girdėjus ne vieną istoriją, kad birbinė pradėjo groti paauglystėje ir yra visiškai laiminga savo pasirinkime. Tarsi smuikininkai būtų nelaimingi. Tai kokius savybių reikia būti, norint tapti birbininku? Tai dar kartą laba diena. Labai dėkui, kad pasikvietėte į pokalbį. Pirmą kartą, beje, dalyvauju tokioje laidoje. Įdomu būtų tikrai apie tai pasidiskutuoti ir sakykime, dėl paties instrumento. Aš pats labai džiaugiuosi, kad groju birbinę, didžiuojasi tuom. Ir beje, pradėjau groti ne birbinę, pradėjau fortepijono vaikystį groti. Tai sugadintas pianistas. Sugadintas pianistas, taip. Buvo toks momentas, kad aš jau negalėjau žiūrėti klavišus, tiesiog jau buvo, sakykime, bet ir aplinkybės pasikeitė, keičiau muzikos mokykloje ir tiesiog taip sutapo, kad man parodė mokytas parodė birbinę ir aš tiesiog ją susižavėjau garsu ir pagalvojau, kodėl ne bandyti pakeisti tą specialybę ir tiesiog išbandyti kažką naujo ir galų gale taip vat ir lieki tuo Bet kodėl būtent, birbinė? Tų pučiamų instrumentų yra daugiau. Nu, mano situacija susiklostė tiesiog toks dalykas, kad man parodė tuo momentu, man labai patiko ir tiesiog vat nuėjau. Galėjo galbūt būti ir kitaip, galėjau būti kažkokiu pučiamu instrumentu. Tada buvau vaikas, ten tiesiog tie pasirinkimai, galvoja, jie įvairūs. Ir sakykime, aš buvau iš vis toksai, kad aš labai žingidus visko norėjau išbandyti. Aš ir dailę piešiau, ir aktorinį ten bandžiau lankyti, ir molius lipdėm viską. Kaip ir dabartiniai vaikai, aš manau, ir taip pat yra ten visokių būrelių, tikrai pasirinkimų yra tiem vaikams. Na ir tiesiog gavos taip, kad aš atradau šioje srity save, kad aš galiu čia kažkaip save realizuoti, sakykime, taip. Be abejo, ta pradžia buvo labai man sunki dėl kas liečia sceną. Aha. Scenos baimė, tai reikėjo tiesiog išmokti ją veikti. Dėl paties instrumento toks buvo pastebėjimas, kad sakykime, kodėl smuikininkam reikia groti nuo 5 metų. Nu, kuo anksčiau pradėti. Tai... Tiesą pasakius, aš esu tokios nuomonės, kad tiek birbinė ar kanklėmis, sakykime, tokiais instrumentais mūsų lietuviškais, dabar jau šiais ištobulintais instrumentais taip pat reiktų pradėti nuo anksčiau. Ir nesutikčiau su tą nuomonę, kad galbūt tenai 15-16 susimaniau, pradėjau, išmokau ir kaip solistas tu tapsi tenai, kažkom gali būti išskirtinius, taip, išskirtinis išmokti groti, bet kas liečia techniką, iškart jaučiasi. Kas yra, kas groja nuo mažumės ir, sakykime, lyginant pačius solistus. Nu, kas jaučiasi, kas girdisi? Pati technika, pats atlikimas, garso supratimas ir...
o tai darbo, prasme, kiek žmogus įdeda darbo. Taigi talentas, sako, reikia 1% tik tai, o visa kita darbas. Taip, aš visiškai su tuo sutinku, kad darbas yra pagrindinis dalykas, nes pats dirbu pedagoginį darbą ir vaikam pastoviai tą sakau, jūs visi visiškai vienodi. Ir taip yra, vaikai jie ateina, tos pačios klaidos, matosi tas pats noras ten pirštus neteisyklingai kažkur pasidėti, visi vaikai yra daug maž vienodi, tikrai. Yra taip, yra kažkoks ten dalelytė talento, kuris vienas imlesnis, gudresnis, bet viską lemia darbas ir tai įdomi tokia istorija vienam vaikui, mažam pirmokui, įrodžiau, sakau, kad esmė tokia, yra viskas skaičiuojama kartais, aš jam tai primityviai sakau. Mm-hmm. Namie tu pagrosi, jeigu šitą kūrinį 60 kartų, tu blizgančiai išmoksi. Sakau, taip, galbūt vienam vaikui reikės 55 kartų, kitam 70, bet vis tiek to didelio kartų skaičiaus reikės. Ir jis man ateina kitą pamoką, tas vaikas sako, mokytojau, pagrojau 60 kartų. Na, aišku, aš negaliu patikėti, aš sakau, nu tai vat, susiriškim birbinę, pagrokim, jis man užgroja, aš nustebęs, kaip vaikas kokią pažangą padaręs. Tai iš tikrųjų, tai vat ir tiesiog pasitvirtina. Paskui visiems kitiem bandau pritaikyti tokią teoriją, nu tai vat vieni patikė, kiti ne, bet sakykim, kas liečia patį darbą ir ugdymą birbinininkų, kanklininkų, tikrai aš tokių keletą problemų matyčiau mūsų dabartiniam mokyme, galbūt ir požiūryje įstaigos vadovų, sakykime, įstaigos tokie prioritetai dažniausiai muzikos mokyklose būna ir suformuoti tokie prioritetai. Yra fortepiono klasė, yra styginių klasė, o ir yra visos kitos ten klasės pučiamųjų. Ir tada liaudininkai. Ir tada liaudininkai kažkur ten rusi dirba. Aš čia taip sarkastiškai bandau pasakyti, bet yra, tikrai yra tas požiūris ir čia reikia tą pripažinti. Ir tai likęs. Nu, atrodo, čia mes nekam apie savo lietuviškus instrumentus. Taip, atrodo, apie tai kalbi, bandai tą pabrėžti. Aš pradėjau dirbti visai nesenai pedagoginį darbą prieš 11 metų, jeigu tiksliai, bet susidūriau, vat, pirmas dalykas, kuris man krito į akį, tai vat, ateinu į muzikos mokyklą, aš gaunu patalpą, beje, gerą patalpą, viskas ten gražią patalpą, viskas įrengta, papuošta. Ir pirmas dalykas, kurį aš atsisėdu pabandyti, pianinės klasėje esantis. Jis visiškai netinkamas yra nei akompanavimui, nei grojimui. Aš nueinu pas vadovus ir sakau, aš negaliu dirbti. Su tokiu instrumentu aš negaliu dirbti. O tai kam jums tas instrumentas? Taip, o kam jums reikalingas pianinas? Tai vat ir prasideda tokie dalykai, kad mes turim suprasti, kad pavyzdžiui, grot birbinę, tai sakinkim, lyginant, išmok grot smuiku ir išmok grot birbinę. Labai labai daug yra panašumų. Tiesiog vaikas turi išmokti ne tik grot, jis turi išmokti klausyti. Tai čia yra pagrindinis dalykas. Jis turi išmokti klausyti derinimą ir garsą savo, išmokti girdėti. Tai čia yra turbūt sudėtingiau yra išmokinti, negu išmokinti gamą kažkokią, sakinkim, pradžioj C dur pagrot. Tai va tas išmokinti vaiką girdėti be šalia esančios pagalbos derančio instrumento praktiškai neįmanoma, nes aš pats kaip mokytojas, aš negaliu, aš turiu paspausti, aš turiu turėti tikslų derinimą. Taip, taip. Nes birbinės išgavimas garso yra taip pat, jis nėra tikslus, jis yra valdomas lūpomis. Aš galiu paimti tą pačią natą skirtingais būdais. Aukščiau, žemiau, tai va, dėl to mums būtinas yra derantis instrumentas klasėje, geras instrumentas. Tai langas irgi praverstų klasėje. Tas toksai. Langas. Taip, taip. Gražus vaizdas pro langą. Taip, į gamtą. O kalbant apie techninę pusę, paminėjot žodžiu susirišam birbinę. A, taip, taip. Kodėl susirišam? Na, dar, sakykim, taip, birbinė tobulinama jau ten. Kiek ten? Nedaug. 60, taip. Taip, taip, jaunas instrumentas. Ir aš nesakyčiau, kad čia jau kažkokia, jau yra kažkokios pasiektos ribos. Aš kaip birbininkas. Tiksliau, aš norėčiau, kad taip nebūtų, nes yra tam tikrų techninių dalykų, tenorinėse birbinėse yra, na, čia tokie birbininkų reikalai. Kur dar tikrai galėtų tas instrumentas kažkiek tobulėti. Taip. Birbinė ir pati iš savęs yra medinis. Medinis pučiamasis dėl naudojimo liežuvėlio. Taip, dėl naudojimo medinio liežuvėlio. Ir dėl to aš turėjau galvoje, kad tobulė dar galėtų, sakykime, kažkokios iš techninių savybių, garso kažkur suvaldymo tenorinės birbinės yra ten tam tikrų natų, kurios sunkiau įmas. Kas liečia šniriuką, aš vat vienintelio dalyko šio ir netobulinčiau. Aš ir palikčiau.
Čia toks ir yra mūsų, čia netgi, sakykim, toks pas, kaip šou klarnetu. Elementas gaunasi, taip, nes mes kai ryšamės, kaip geras birbininkas ryšasi liežuvėlį, tai klarnetistai, klarnetininkai, atsiprašau, žiūri, jiem yra įdomu pamatyti, kaip galima taip greit ten, sakykim, mūsų ryštą liežuvėlį. Tai aš jo ir nekeišiu, ten ir nėra sudėtinga. Vaikam taip. Pradedi mokinti, prasideda nuo šniuriuko ryšimo, liežuvėlio visas mokslas dar ne nuo garso. Tai vaikai, vieni iki pusmečio gal patys nesugebaus ryšti, kiti greitai, sekančio pamoką ateina, jau moka. Tiesiog jiem, kam įdomu, vaikai yra skirtingi, kažkam įdomu namie atsisės, vat, ryš tą šniurelį visą dieną, vat. Tas, kuris ryšo visą dieną, jis ateina kitą pamoką, užsiriš. Ir va šio elemento aš ir nekeičiau, nes tai jis yra unikalu. Nu, mes jeigu pradėtume kažkokius metalinius dėtis, na tai jau taip, mes taip, galim klapanėlių prisigalvot, primontuoti. Irgi va, ko nekeičiau, aš turbūt nekeičiau kažkokių papildomų tų klapanėlių, nemontuočiau birbinėje, ką turi saksofonas, ką turi klarnetas. Mhm. Palikčiau 10 skilučių, 10 pirštų, 10 skilučių ir tai yra unikalu. Dėl ko? Dėl to, kad tai yra chromatinis instrumentas, turintis 10 skilučių. Vat dėl to tai yra unikalu. Mhm, čia taip truputėlį iš magijos ryties skamba. Skamba iš magijos, taip. Maestro Lukočius atėjęs darbuotis Lietuvos ansamblį, tuo metu ir aš ten truputėlį darbavaus, tai jisai sako, aš negaliu suprasti, kaip galima pagroti chromatiškai birbinę. Nes tiesiog žiūrint iš šono atrodo kosminiai dalykai pirštuotis. Tai va, o tai yra tiesiog darbas ir mes, sakykim, kas iš pradžių atrodo neįmanoma. Beje, apie tuos neįmanomus dalykus vėliau irgi vat, būtų įdomu pakalbėti. Aha. Aš iš savo pusės tokių įdomių istorijų papasakočiau. Vat, tai vat, atrodo iš pradžių neįmanoma, pasirodo viskas. Tai galim žinėti. Apie įmanomą neįmanomą. Taip, kas neįmanoma. Aš dar noriu paklausti, koks ragas yra gale birbinės? Vat tas, vat. Karvės ragas. Tikras karvės ragas. Karvės? Jaučio? Karvės jaučio? Karvės, man atrodo, ten karvės juos paima. Nors reiktų čia pasitikslinti pas meistrus. Nes iš tikrųjų, kas yra įdomu, muzikos bet kokį instrumentą gali nueiti muzikos prekių parduotuvę ir nusipirkti. Taip, ten taip. Priklausomai nuo norimų išleisti pinigų, o nacionaliniai instrumentai, jie vis dar gaminami meistrų yra. Taip, vis dar gaminami meistrų. Ir kiekvienas instrumentas yra originalus taip, tam žmogui gaminamas, taip? Taip, aš galiu pasakyti taip, kad būna susiduri tėveliai vaikų, sako, mokytojai, jūs pasakykit, mes į parduotuvę nueisim ir nupirksim birbinę. Sakau, neikit ir nepirkit. Parduotuvėje jūs nenusipirksit birbinės, su ja nepagrosit. Jeigu ir yra kažkokia birbinė parduotuvė, tai ta, kuri netiko jau kokiai muzikos mokyklai, ne kaip suvenyrinė, sakykime. Aha. Bet galbūt ir ne, galbūt aš klystu, galbūt birbinė dabar galima būtų kokia ir visai nebloga rast parduotuvėje, bet aš tiesiog taip nesu, aš neinu į parduotuvę pirkti birbinės. Tariesi su meistru, kol jis nepadarys kokių 5-6 birbinių, aš tada tol nevažiuosiu rinktis, nes turi tiesiog labai įdomus dalykas yra dabartinį, mes turim dabar jau ir jauną meistrą, kuris perėmės yra technologijas ir tikrai labai gerai pagamina birbinės, gerai skamba jos. Akademija groja ir viskas ten. O beje, kiek Lietuvoje yra meistrų, kas daro birbinės? Dabar du belikė, aš kiek žinau. Du. Armonas dar būtų ir dabar, man atrodo, liko Egidijus Urbašius ir Dainius Stepanavičius. Kas gamina birbinės būtent, ten su kankliam kažkaip, man atrodo, yra. Arba ragų, ragelių dar, ten, man atrodo, Martinaitis toks yra ten padaro. Skamba baisiai, jeigu ką. Skamba apie du. Ir kas baisiausia, vat nesenai pirkau instrumentą ir vienas jau meistras sako, aš jau greičiausiai jau, ateina metas, kada jau žmogus irgi turi savo kažkokius polisį savo taip, turėti, taip. Tai greičiausiai liksim su vienu meistru ir viskas priklausys nuo jo ir dabar, sakykim, šiemet buvo trūkumas, man asmeniškai vaikam trūko labai instrumentų. O instrumentas auga kartu su vaiku? Taip. Mhm. Tai, prasme, taip pat kaip pas smuikininkus būna tas ketvirtinis, pusinis. Ai, ne, atsiprašau, ne, aš turėjau galvoje, kad jeigu nusiperka ir jau su juo grojas, prie jo pripranta ir tas jau instrumentas su juo jau ir pasilieka ilgai groja, nebent jau ten kas nors, bet šiaip ten nieko nenutinka. Nu, kažkiek ten būna, kad reikia paremontuoti galbūt kažkur kažkoks derinimas. Bet šiaip birbinė mano asmeninė tai 91 metais pirkta. Tai iki dabar groju, skamba, aš ją patenkintas. Be abejo, ten galbūt ir turiu minčių kažkokį, kažkada įsigyti dar naują instrumentą. Bet o tai kiek turit birbinių? Aš savo? Taip. Aš savo turiu, tai labai daug. Aš turiu gal 5 aukštasias, tenorinę turiu lumsdelių, gal 6-7. Tai čia viskas su darbu pedagoginiu susiję. Mhm.
Nes vėlgi tokia problemytė, ne visose darbuose, aš keliuose dirbu muzikos mokyklose, vienoje muzikos mokykloje, sakykime, yra pilnas sandėlis, yra instrumentų, yra buvo galimybės kažkada, jos yra nupirktos, yra vaikai ateina, galiu nueiti į sandėlį, iškarduoti instrumentą groti, jeigu neturi tėveliai galimybių nupirkti vaiko asmeninės birbinį. Mhm. Be abejo, savas instrumentas yra savas. Visą laiką kalbam su tėveliais, kad reikia geriausia groti su savo instrumentu. Prie jo priprasi, jį ir turėsi ir čia visam laikui. Bet mokyklos, sakykime, tuo momentu atėjo rugsėjo mėnesį, vaikas jisai negalės ten, juo labiau tų birbinių, kaip sakiau, važiuotis ir rinkti, nupirkti, čia gali ir metus užtrukti. Mhm. Ne dėl to, kad jų nėra, dėl to, kad jos, man jos netiks. Aš pasižiūriu ir man jos netiks vaikui duoti tokią groti. Tai reikia laukti, kol bus nauja partija pagaminta. Tokia situacija su birbiniu. Tai vis tiek tai yra kažkoks asmeninis santykis, instrumentas, kuris dedamas į burną. Taip. Tai gali būti tas vat, kitam duoti? Ar tai yra, kaip čia pasakyti? Na, pas mus praktikoje taip yra. Muzikos mokyklose jame pagroja vaikas, jisai baigia, jisai ten 5-6 metus pagroja ir taip, kad jisai ir neįsigyja to instrumento savo. Tai po 5-6 metų jis gražina instrumentą, jį tiesiog išvalai, išplauni ir dedi ir gal sandėlį laukia į savo eilės vėl, kada jis bus su jo grojama. Tai va tokia situacija. Mhm. Bet yra mokyklos, kur ir nėra tų instrumentų. Ir iš karto tu turi vaikui duoti kažkom groti. Tai va, tai per tavą laikotarpį, kai dirbi pedagoginį darbą, tai tiesiog tenka savo instrumentų prisipirkti ir turi savo. Tai... O dar nepaklausiu apie techniką, koksai medis yra birbinės? Iš daug gaminama ten ir uosis, klevas, obelis, ir ąžuolas. Ir... Mhm. Skiriasi skambėjimas? Skiriasi. Na, sakyčiau, kažkiek turi kažkokią spalvą tokią, bet šiaip, kas įdomiausia, birbinės skambesys priklauso ir nuo atlikėjo. Ir va tas įdomiausia, aš... Tikriausiai dabartinius tuos garsesnius Lietuvos atlikėjus aš užsimerkęs atpažinčiau, kada kuris groja, net nematydamas, kas groja. Ir birbinės, ir gali būti to paties medžio, dar priklauso ir nuo atlikėjo. Tai va šitas įdomus dalykas. Su birbinėm dar tokių įdomių dalykų yra. Aš va užsiminiau apie jauną meistrą, kuris pradėjo vystyti ten tokias technologijas, kada jau ten medžio birbinės tas skylutes jau ten matuoja su kompiuterinėm technikom, kad ten bus paklaida 100 mm dalis, sakykim taip. Mhm. Tai įsivaizduokit, tas pats medis, ten pat išpjautos skylutės, tas pats visiškai vienoda yra ertmės, tas konuso išpjovimas ir birbinė viena visiškai neskambės, o kitas skambės. Vat ir va čia va yra toks... Kas per mistika? Mistika, va tikrai yra mistika. Va dėl ko, sakau, gamina birbinės visiškas dabar vienodai su kompiuteriais jau gamina. Bet, ta prasme, jau padeda išmatuoti, jau nieks tenai jau iš akies tų skilių nebado, negrėžia tenai. Tai, va, tai padaromos jos yra visiškai identiškos. Muštukai padaromi identiškai, milimetrais. Ir va vienas gali derėti, kitas gali nederėti. Vienas gali skambėti plačiai, kitas gali neskambėti instrumentas. Mhm. Tai vat... O birbiniai metalo niekiek nėra, tai yra... Yra. Kurioje vietoje? Yra klapanėlis. Aukštojoje birbinėje yra klapanėlis, tenorinėje yra viduj metalas. Yra metalinis vamzdelis dėl tam tikrų natų ten reikalingas būtent. Oi. Tai ten dėl, kaip sakykime, nežinau, kaip paprastai paaiškinant, dėl juodų klavišų yra medinis vamzdelis. Kontrabosiniai birbiniai yra labai daug vamzdelių viduj. Yra ten keli, atrodo, vamzdeliai. Nu, aš nesu specialistas kontrabosinės birbinės, bet man atrodo, ten keli vamzdeliai viduj yra. Mhm. Tai kontrabosinė birbinė visa iš metalo. Nes nu jau ko paklausti, nes jeigu organika, tai yra medis, yra ragas, tai yra, sakysim, keičiantis atmosferos sąlygom, medis gali vaikščioti. Taip, tai jeigu reikia, labai stipriai. Lauke gali groti. Taip, na, mes birbininkas... Arba sugalvojate išvažiuoti į užsienį, kur visiškai kitas klimatas. Taip, kas tada darosi? Visko darosi, visaip yra buvę. Grojau Uzbekijoje, aš negalėjau pagroti. Aš negalėjau birbinės padėti vienam kūriniai į šoną, nes tiesiog pasiėmi po kūrinio ir liežuvėlį reikia persiūsti, jis jau visas perdžiuvęs. Jau jisai garso neduoda. Nu, mhm. Gero garso. Kokybiškų. Sugrojęs lietui lyjant per dainų šventę. Ir paskui šlapiu parėm. Tai čia tradicija, per dainų šventės turi lyti lietų. Čia yra turbūt baisiausia, aš tada tai dar mokiausi tikriausiai konservatorijoje ir dabar prisimenu tą momentą, aš nežinau, aš šiuo metu, aš taip man,
aš taip nedaryčiau, aš jau tą birbinę kur nors po skvernu dėčiaus ir jau, ir šiaip mes birbinės, ir kas liečia va žiemą, vat reikia vežtis kažkur, bagažiniai nepalieki, kaip kūdikį nešiojas visur, tai suvartą, nes nu tiesiog, jeigu numesi kažkur paliksi, medis jis labai greit gali skilt, gali trūkt. Tai tas visam gyvenimui nėra taip visam gyvenimui, jeigu laikysi ne kaip draugą. Tai vat būtent, taip, tai kaip tą instrumentą prižiūrėsi. Nu, vat, nuo 91 mano viskas puikiai, nieks neskilo, nieks nelūžo. O kalbant apie tas vat lauko sąlygas, pas mus yra įprasta, kad nacionaliniai instrumentai ir dainų šventė. Taip, ir paprastai, taip. Tradiciškai Lietuvoje lyja per dainų šventės. Taip, čia aš neatsimenu dainų šventės, kad būtų gražus oras. Nu, dar, ir dabar reiktų tikrai prisiminti. Kodėl? Kažkai... Per repeticijas. Arba buvo labai karšta, buvo vienais, čia dabar visai nesenai, prieš gal 4-5 metus buvo karštis beprotiškas, vaikai alpo. Kartais atrodo, kad organizatoriams atrodo, kad visiškai nieko tokio groti po atvirų dangum, na, bet kokių orų. Ir... Dainų šventėse vyksta prisaugojimas, aš taip vat, kažkiek tai turėčiau pateisinti, nes... Prisaugojimas, čia labai geras. Pasaugojimas, nu, pasakoma vaikam, bet žinot, pasakyti masiai vaikų, kad dabar, jūs tiesiog dabar negrokit, dabar vat, prasidėjo lietus, visi eikit po stogu, tai vieni to lietaus nebijo, džiaugiasi to lietom, kiti pasaugoja tą instrumentą, tai toks, sakykime, tas sąlyginis informacija, žinot, suvaldyti tokią masę atlikėjų, vaikų, kaip ypač vaikų dainų šventėse, tai manyčiau, yra tikrai sudėtinga, tas mąstymas vaikučių skirtingas irgi, ir tie instrumentai. Tos pačius vaikus, ne visi yra jų pačių, ar ten, sakykime, kitas groja su muzikos mokyklos. Aš pats sakau, kažkada jaunystėje grojau ir dainų šventį ir grojau per lietų, teko groti per lietų. Dabar sakau, taip nedaryčiau, kad per lietų jau viskas jau. Nes taip, o dar, taip, jeigu ką, tai dar ir pirštuką, ir techniką taip, tai šalą. Čia, taip, tai nėra kalbos. Kanklėm grojant irgi šaltis, tai ten pirštai gali prilipti, nu, tai va, aš nežinau, prišalt gali prie stygų, bet be abejo, jau prie tam tikros minus temperatūros mes irgi, profesionalai negros, jie atsi, nu, taip, yra tam tikros ribos, taip, kada tiesiog yra negalima groti ir viskas, tai. Dėl to ir klausiu, kad yra toksai susiformavęs tarsi požiūris, nu, kad čia, va, tarsi, va, čia turi būti nacionaliai instrumentai, nu, pavyzdžiui, užgavienės lauke, nu, va, kas čia jums atsitiks, imkit ir pagrokit. Nu va, per užgavinęs nesu grojęs, dabar bandau taip pat, bandau prisiminti, na nežinau. O kokiam to, sakysim, smuikininkai, pianistai, tai jie ten pasižiūrėtų didelėm akim ir dar nu, pirštą pasukiotų. Ne, aš manau, dabar profesionalai, atlikėjai, tai negrotų laukia, bet kokia atveju, ar ten būtų užgavinęs, ar kokia tai šventė, ir jeigu, sakykim, tos sąlygos tokios neleisinos, nemanau, kad ten savo instrumentus gadintų ir gruotų. Tai va, taip, bet pat iš principo, tai galima gruoti laukia ar... Tam tikromis sąlygomis galima. Galima. Taip. Tam tikromis. Tam tikromis sąlygomis, be abejo, ir tam tikrose koncertuose tenka, bet visur dabar jau sakykim, stovi scenos, jau tas koncertų paruošimas būna, koncertinės tos aplinkos, tos visas, sakykim, gan profesionaliai paruošta ir per Jonines, vat, šių metų irgi buvo audra užėjo, tiesiog per Jonines. Mhm. Mes pradėjom koncertą, spektaklį, ir bet įdomiausia tai, kad prasidėjo lietus, mes taip po, sakykime, atlikėjai, tai šiek tiek po stogo, nors jau ten jis nelabai gelbė, nes ten buvo ir griaustiniai žaibai. Lietus nieko ten negelbės. Taip, vėjas, didžiulis žaibai, bet žmonės nesiskirsti, sėdėjo su skėčiais, man tas buvo kažkaip, bet paskui jau nutraukė jau patys organizatoriai tą renginį, bet kol nebuvo organizatorių pasakyta, žmonės dar sėdėjo vienas, nu ten kažkiek tai skirstėsi, bet vat sakau, vat, ir taip, čia gal vėliau apie kultūrą pačią, apie tą, vat, sakykime, tą poreikį, gal irgi vat, įdomu būtų. Tai gerai, sudėliosim. Supratau. Nes aš esu pati mačius dainų šventę, kur buvo didelė liūtis ir šokiai iššoko tose visose balose ir dar tada jokėmės, kad vat, padainavo kažką apie dievą ir lietų ir gavosi to lietaus. Ir jo, bet iš tikrųjų žmonės sėdi su skėčiais. Ir, man atrodo, šiais metais buvo Žalgirio arenoje buvo dainų šventė organizuota ir kažkoks, na, ne tas jausmas. Viskas ne po atvirų dandų. Taip, viskas po stogų civilizuota ir kažkaip... Aš dėja nebuvau šioje šventė. Bet aš tikrai tikiu, kad tas ir yra tas, vat, tas,
tradicija, tas unikalumas visas tame ir manau, kad taip, tas jau įprasta kažkaip patviru dangum, ta dainų šventė, tai manau turėtų būti keistas jausmas. Po saugų keistas. Tai. Apie kultūrą. Apie kultūrą ir jos poreikį. Na, čia yra tokia, aš taip manyčiau, apie poreikį dabar lietuviškų instrumentų kultūroje, mūsų Lietuvos kultūroje. Aš galbūt svarstyčiau čia tokios ir apie pačios muzikos kūrimą, mes ten, sakykime, ir pritaikymą, ko dabar reikia, ko reikia žmogui, ką jis norėtų girdėti. Ir tas, sakykime, aš vat prisimenu, kada pradėjo tobulinti birbynės, kada atėjo tas vat metas, kada lietuviški instrumentai, reikia juos reikia pritaikyti orkestrą, čia su Lietuvos ansambliu gimimu, čia aišku. Ir visas tas laikotarpis, čia karo metai ten, va, čia ir antrasis pasaulinis, ir žmonės sukresti, jie kažko, ir jie, aš matau, kad žmogus tada grežiasi galbūt į tą, į savo kultūrą, kažkokie ieškojimai, galbūt tai sutapimas, bet aš manau, tai susiję yra. Ir sakykime, kitą kartą tas patogus gyvenimas, tas jau pasidaro toks ir atsiliepia ir kultūroje truputėlį. Ateina kažkokios komercijos daugiau, kažkokios tokios vat pop kultūros. Bet sakykime, mes kaip, aš kaip atlikėjas, man svarbu, sakykime, svarbu išlaikyti tą aukso fondą, pagroti lietuviškus kūrinius. Man ypatingai svarbu, kad būtų tas lietuviškas repertuaras. Labai taip, taip, taip. Man aktualus, aš su vaikais dirbdamas, pas mane didesnė procento dalis bus vaikam duodama lietuviškos muzikos, lietuvių kompozitorių kūrinių. Aš norėjau klausti, nes yra to tokia gan įprasta, kad klasikus atgroja. Taip, ne, čia nuo mokytojų priklauso. Be abejo, aš tokio požiūrio, kad visko reikia pačiupinėti, visko reikia pabandyti, reikia pagroti pas mus programuose, muzikos mokyklose, tai priklauso kažkoks klasikinis kūrinys, sakykime, jau atsiskaitimui, tai mes jau priversti. Ta prasme, priklauso. Klasikinė. Priklauso ugdymo programai atlikti kažkokią, sakykime, šiaip nepriklauso klasikinio kūrinio, bet stambi forma, bet stambios formos. Bėda tame, va, kad mes nelabai ten tokių labai daug turim, arba tada visi birbininkai visose muzikos mokyklose tuos pačius kūrinius pradėsim groti. Tai vėlgi čia toksai visokie nacionaliniai konkursai, be abejo mes ir taip turime jau privalomą kūrinį, kas beje labai džiaugiuosi, kad bent jau birbinių tarpė pas mus, tai repertuaras plečiasi su nacionaliniu konkursu. Kiekvienais metais mes gaunam labai neblogų gerų piesių iš jaunų kompozitorių, iš ne tik jaunų, yra parašomos. Vilniaus muzikos akademija labai bendradarbiauja, ypač per nacionaliniam konkursam, tai ten būna susitarimai su kompozitoriais, būna kažkokie ieškojimai ir tikrai repertuaras dabar, vat, kiek vat, 10 metų atgal, kada aš pradėjau dirbti, jau buvo pas mus kūriniai priimami, nepamenu anksčiau, bet nauji kūriniai. Ne tik, sakykime, ten prie Nemunėlio klasika, Kačanauskas pats esu grojęs, nu taip. Peržiūrėjau muzikos informacijos centro puslapį, tai papa, ką aš radau. Vytautas Miškinis, Jonas Tamulionis, Kristina Vasiliauskaitė, Jurgis Gaižauskas, Vidmantas Berenis, Egidė Medekšaitė, čia jauna karta, Gediminas Gelgotas, Vytautas Germanavičius, Jumi Hara Japonas, Silvestra Balkytė, Algimantas Raudonikis, Jonas Domarkas, Nijolė Sinkevičiūtė, Donatas Zakaras, Borisas Borisovas, Leonas Pavilaitis, Rimvydas Žigaitis, Valentinas Bagdonas, Julius Uzeliūnas, Beniminas Kurbulis, Kita Anatolijus Lapinskas, Jurgis Juozapaitis, Vasilas Paketūras, Dainius Danilaitis, Osvaldas Balakauskas, Zita Bružaitė. Visų kartų kompozitoriai. Taip. Tri klausimas, kiek tie kūriniai tampa koncertinio repertuaro dalim ir pedagoginio repertuaro, taip, kurie tampa. Yra parašyti ir parašyti. Be abejo, aš tikrai labai labai daug gerų kūrinių nacionaliniam konkursam yra parašytų. Tomas Leiburas čia ir Dainius čia Danilaitis minėjo, taip labai daug yra parašęs nacionaliniam konkursui. Striaupaitė, Beinarinė, Berots yra. Taip, aš tikrai visų nepaminėjau, nes Saulius Šiaučiulis ir tikrai ir Giedrius Vilainis. Šių laikų kompozitorius, kuris labai labai daug parašęs yra ir
kanklėm ir koncertų yra jau parašytų ir birbininkam tokių unikalių. O tie kūriniai kokie dažniausiai būna? Čia būna solo birbiniai su kažkuo, ne, ar ansambliai, ar stambios? Ir solo birbiniai, ir su akompanimentu, dažniausiai su akompanimentu rašomi kūriniai. Kas akompanuoja birbiniai? Fortepijonas. Uh-huh. Čia jau įprasta, čia muzikos mokyklose. Be abejo, ansambliai visokie grojam su kanklėm, kas labai labai gražu, bet taip pat tas repertuaras labai norėtųsi, aš kaip birbininkas sakyčiau, visi mes turėtume mąstyti truputėlį, kadangi jau tokiu instrumentu, aš tai laikau, kad šventu instrumentu groja ir toks va, turėtų mąstymas būt, kad kažkiek mes nuo savęs kažką, aišku, kiekvienas šio kompozitorium nebus, ar ten kažkokios muzikos nepaliks, bet sakykim, aš tai tokio mąstymą, po savęs aš labai norėčiau kažką palikti, kažkokio, sakykim, kad kažkokius išugdyt mokinius, kurie testų tai, ar kažkokių, kad ir repertuare truputėlį kažką pakeist, kažkur kažką pridėt, labai labai, labai norėtųsi orkestrinių kūrinių, naujų kažkokių ansamblinių, kas yra gražu, kas yra unikalu, mes grojam, sakau, išvažiuoji į ūsinį, kanklės, birbinės, kartu ir gražu, ir ūsiniečiui patinka, tai jisai mato truputėlį kitom, akim, jam nėra įprasta, jam yra unikalu. Bet ar reikia skirstyti, kur kūriniai yra parašyti va, tik nacionaliniams instrumentams ir tie, kurie ten sumaišyti, nu, sakysim, styginių kvartetas, birbinė ir saksofonas, pavyzdžiui. Aš nesu prieš kažkokius kamerinius ansamblius ar kažkokios kitokios sudėties, kažkokios ieškojimuose. Tikrai labai labai tas jaučiasi ir nežinau jau kokie gal turbūt 20 metų jaučiasi tas iš mūsų pusės, tie atlikėjų, kanklininkų, birbininkų, tas ieškojimas, jis labai ryškus mhm. yra. Ir tai užgimsta ansamblis kanklininkų, kurios ten basomainai sena groti. Ir kodėlgi ne, nu aišku, tas ir parodo toks, va, tas unikalus dalykas, nereikia nei bato, kažkokios aprangos, tu gali pagroti profesionaliai, ten tikrai. Ar turi būti grojama nacionaliniais instrumentais, su nacionaliniais kostiumais? Su nacionaliniais kostiumais. Ar galima su fraku groti? Aš bijau, kad mano nuomonė, kad ne, nebūtinai. Sakykime, tas nacionalinis kostiumas taip pat yra istorija, mūsų paveldas, viskas aš nieko prieš jį neturiu, bet aš už tai, kad tam tikrose ir progose ir šventėse, kad nebūtų jisai ten kiekvienam koncerte tampama sceną. Dabar aš galvoju, pažiūrėkime iš tos pusės, išeina atlikėjas, groja šiuolaikinio kompozitoriaus kūrinį ir jisai su tautiniu kostiumu. Nu, ar tai derėtų? Ne, dera disonansas. Taip, man irgi taip pat atrodo, todėl aš tokį daugiau, aš pat savo be abejo neleišiau ten eiti sceną su treningu ar ten kažkaip taip su maikutė ar sporbatukais, aš tokios klasikinė aprangos mėgėjas, o tautinis kostiumas jis turi būti savo laiku, savo vietoj. Taip pat naudomės, nes mes jį paprasčiausiai nuvalgėsim, mes jį padarysim iš jo, kad va čia, nu, bet jis yra istorija, paveldas. Tas unikalų dainų šventį pamatyti šitiek tautinių kostiumų iš visų kraštų ir tas, va čia yra spalvinga, gražu, unikalu ir tai įdomu ir visam pasauliui įdomu tas. O jeigu mes kiekvieną kartą sceną rėdysimės tautinių kostiumų, sakyčiau, ne, kažkaip. Nereikia. Ne, aš ne. Arba jau tada turi groti tokią programą, kuri būtų. Be abejo, tada tu turi atlikti, sakau, tam tikrose progose, ne tik dainų šventėse galima ir galbūt ir reiktų ir įdomu būtų ir gražu, bet tikrai ne visuose, ne kiekvienam koncerte. Tai, taip, taip. Tai čia toks. Gerai. Birbinė, jaunas instrumentas, tobulinamas 70 metų. Kuo skiriasi skambesys ir galimybės tos, kaip ją pavadinti, senoji birbinė ar kaip? Galimybės, skambesys keičiasi ir auga su metais keičiasi. Čia irgi vat, esu pastebėjęs tikrai, kad jeigu mes pasiklausytume įrašų kokių 70-80 metų, tikriausiai tai mes visai kitą garsą girdėtume. Be abejo, galbūt ir įrašymo technologijos buvo kitokios, bet visumoj girdisi, kad ne tas garsas, tas garsas formuojasi, jisai auga, keičiasi ir gali būt, kad jisai ateity dar bus kitoks, čia negali kažkokios nubrėžti ribos. Kaip sakiau, pats garsas skiriasi kiekvieno birbinininko, jis šiek tiek turi tokį, bet nu, čia reikia, tikriausiai gal kiekvienas žmogus jo negirdės to. Aš sakau, užsimerkęs, kad
atpažinčiau pagrindinius atlikėjus Lietuvos, kurie groja. Bet čia mes nekam apie tą ištobulintą birbinę. Taip, kalbu apie ištobulintą. Uh-huh. O kuo skiriasi nuo tos senosios skambesys? Tai skiriasi ten visiškai, ten, tas, sakykime, pradžia tos birbinės. Aš dabar taip, va, taip gerai, galbūt tiksliai nesu pasakosiu, bet ten nuo visokių šiaudo birbinėlių, nuo žasų plunksnų ir viskas. Nuo to prasidėjo, sakykime, tas garsas. Garsas jis visiškai kitoks. Mes tik tai turim kažkokias ištakas, bet kas liečia dabartinį tą ištobulintą birbinę ir tas ištakas, tai ten nėra lyginami dalykai, aš manyčiau. Ten, o, netgi taip. Taip, taip, net. Techninės galimybės ten šiaudo birbinės, tai jos ir sakykime... Tai jos savo pavadinimą atspindi. Taip, taip, ten kelios birbė. Natos. Taip, taip. Birbė, gal kažkokie pavadinimai, gal kažkokios idėjos iš to, kad vat, reikia kažko ieškoti tiesiog, bet iš to, sakykime, tokios, bet vėlgi birbinė, mes turim birbinių visą šeimą, turim aukštąją koncertinę, turim, šiaip yra sukurta ir altinė birbinė, tik tai nėra grojama šiais laikais. To prasme, kodėl? Nežinau, gal tiesiog kažkokie techniniai dalykai neleido. Tiesą pasakius, net nežinau, ar buvo kažkokių bandymų į kažkurį kvintetus ar kažkokius birbinių ansamblius. Sakykime, įvesti altinę birbinę, čia galbūt čia vat, meistrai papasakotų, bet jos buvo išrastos, buvo sukurtos, bet dabar šeimoje nusistovėjo taip, kad aukštoji birbinė koncertinė, tenorinė birbinė, kontrabosinė birbinė. Kas liečia pačią, čia mes vadinam birbinių šeimą, aukštoji, tenorinė, kontrabosinė. Įdomiausia tai, kad jos net nėra šeima. Nes, taip, jos negalima vadinti, kad tenorinė birbinė ir aukštoji birbinė ir kontrabosinė yra trys skirtingi instrumentai. Realiai yra trys skirtingi instrumentai. Taip, atrodo taip panašiai. Taip, tai mes vadinam birbinės, kontrabosinė, o sakau, o šeima, nes garso, sakykime, garso atžvilgių tiek tenorinė, aukštoji, jos... visiškai kardinaliai skiriasi, nu, vat, sakykime, yra saksofonų šeima. Tai vat, jo ten yra šeima, ten vat, to instrumentų, ten baritonas, altas, sopranas, ten. Bet visos birbinės, jos to prasme, tokių pačių liežuvėlių, viengubų liežuvėlių. Viengubų liežuvėlių, taip, visos tik tai skirtingų. Kuo jos negiminės? Nu, tam tikrų atžvilgių taip, bet tai tiesiog aš... Taip, esu tokios vat, skaitės, kad birbinė skaitosi, vat, meistrai čia gal labiau pakomentuoti. Yra trys atskiri instrumentai. Kontrabosinė, tenorinė ir aukštoji yra visiškai trys skirtingi instrumentai. Savo, matyt, dėl tų vamzdelių, kontrabosas, ten jisai visai metalinis, net ne visas birbinė aukštoji, tai liežuvėlis ir pati medinė, ir tenorinė vėl turi kitą sistemą ten. Tai tik tai iš išorės atrodo labai. Iš išorės jos suvienodis, turi ragus, ten tenorinė, ten Gerai, tai kas yra įmanoma ir kas neįmanoma su birbinė? Ar viskas visiškai tai va, įmanoma? Čia, man, va šitas klausimas man labai įdomus. Tai va, čia pradžioj va, apie tai norėjau papasakot. Čia tokios įdomios istorijos. Turėjau tokį mokinį, kuris labai žingeidus buvo mokinys ir jisai klausdavo mokytojų, ar įmanoma, va, aš jį mokinau tenorinę birbinę groti, ar įmanoma pagroti va taip, tenorinę birbinę? Ar įmanoma tenorinę birbinę pagroti grandininiu kvėpavimu? Kas tai yra? Ar tai čia ne... Grandininis kvėpavimas yra toks atlikimo būdas, kada nenutraukiant garso pūtimo mes išmokstame įkvėpti orą. Ir mes galim... Aš dabar bandau garsą... labai tą daryti. Bet... Paprastai pasakysiu, mes galim įkvėpti orą ir pūst garsą, įsivaizduokit, kokias 5 minutes ir garsas nenutruks. Nebus pauzės nei vienos. Tai va čia yra grandininis kvėpavimas. Mes turim išmokti įkvėpti bepučiant. Aha, va. Tyčiau, tai čia, bet... Nežinau, kada pasaulyje ši technika atsirado, čia turbūt, čia, aišku, tai viskas gimė pučiamosios instrumentuose, trimitas labai plačiai naudojo šią techniką, paskui jau ir klarnetai išmoko. Tai va, taip, pas mus vis laik buvo taip sakoma, birbinė ir mūsų netgi profesorių, kada aš jau mokiausi akademijai, buvo sakoma taip. Birbinė yra instrumentas, birbinė neįmanoma pagroti grandinio kvėpavimo. Tiesiog sandra neleidžia ir techninės pačios galimybės instrumento neleidžia pagroti grandinio kvėpavimo. Tuomet mes išgirstam vienam koncerte, toks atlikėjas Irmantas Andriūnas ateina ir jisai pagroja birbinę grandinio kvėpavimo. Ir gaunasi taip, tada mes visi galvojam, visą laik buvo teikta, kad grandinio kvėpavimo neįmanoma pagroti, o čia mes girdim, kad pagrojo žmogus. Reiškia, kažkas tai padarė
ir tai jau tampa įmanoma, teisingai. Ir tada prasideda toks, vat, čia toks vat užkrečiamas dalykas, tada jau žiūri, kad jau kad kažkoks vat kolega jau grandininių jau birbinę pagroja. Vėlgi, ir vat tas vat neįmanoma tampa įmanomai. Ir vėlgi, ir kur tos ribos. Tai vat labai labai sunku būtų pasakyti, ir čia tikrai yra įdomu ir unikalu, mano tenoristas berniukas, jis klausė, ar galima grandininių kvėpavimų išmokti. Aukštaja, taip, aš jau dabar matau, aukštaja groja. Groja ir ne vienas yra pagrojęs grandinių kvėpavimo. Tenorinė nei vieno negirdėjau. Ten truputėlį kitas, vėl platesnis, jau ten daugiau oro įmantis instrumentas. Aš visiek jau nesuprantu, tai visiek yra putimas. Tai yra putimas. Puti burna per tą pačią, bet kaip, čia įmanoma, čia neįmanoma. Koks platesnis? Na, trimitas istorija, jisai sakykim, trimito technika putimo pučiamas yra labai labai plonas oro srautelis. Mhm. Ir ši technika leidžia paprašiau galbūt išvystyti grandinį kvėpavimą. Nes nu, nenorėčiau aš čia gilintis, kaip tas padaroma, aš galėčiau pasakyti techniškai, kaip tas padaroma yra. Nu, taip trumpai, vienu sakiniu, kad visi suprastų, net aš. Taip, pučiamas oras per, sakykim, instrumentą, aš dabar trimitą vaizduoju, per plonas oro srautelis. Mes baiginėjasi mum oras, reikia įkvėt, mes ką padarom? Mes tą orą sustabdom, ta prasme, mes jo prisikaupiam čia va į žandus. Neišpučiam visą, netiduodam instrumentą. Prisikaupiam į žandus ir tada mes žandus išmokstam pastumti raumenimis, pastumti orą, o to pačiu metu per nosį įkvėpti kitą orą. Įvyksta toksai pasikeitimas ir oras ir garsas nenutrūkst. Aha. Bet čia trimitas, jisai pučia labai labai, jam yra paprašiau prikaupti to va, papildomo oro į žandus. Birbinė, ten klarnetai, tai mes jau turim apsižioję didelę dalį, mes oro daug duodam į tą instrumentą ir jau mes turim išmokti tą padaryti visai, sakykim, kitaip jau. Bet tai būdavo sakoma, kad neįmanoma, vat sakau, ir pamatai, senoje išeina, kažkas vat, šių laikų atlikėjęs, čia Vytautas Kiminis birbinio labai jau, sakykim, populiarėjantis atlikėjas, kur dabar jau, aš nežinau, jam čia labai lygių būtų iš birbininkų mūsų, tai esu girdėjęs tokiam lygiai grojant tik tą grandinį kvėpavimą įvaldęs, kad... O tai kvėpavimo šiaip tai dar gyvybei palaikyti reikia, jums ten užtenka putikam viso to. Visko nutinka, visko senai nutinka ir uždūstam be grodami ir čia visa grojimas birbinė tiek daug yra mokslo iš tikrųjų, kad vat, labai sunku papasakoti, čia kvėpavimas, čia yra techniniai dalykai, raumenynas visas, žandų, lūpų padėtis. O dantys svarbu? Ar... Dantys svarbu, be abejo, ten labai svarbu. Nes... O tai kokių reikia fizinių savybių birbinininkui? Vaikui atėjusiam. Taip. Reikia, kad būtų išdygę dantukai priekiniai viršui. Jau tie nuolatiniai. Taip, nuolatiniai. Reikia, kad būtų jeigu vaikas smulkus ateina, va, tai sakykime, kaip šnekėjom apie 5 metų vaiko mokymą. Aš 5 metų birbinės nesu mokinęs, 6 berods anksčiausias mano buvo, nu, ankstyviausias vaikas. Vaiko turi būti pirštukai, nes birbinės skilutės jos gan yra didelės. Jos ne klapanėliais mes jau dengiam skilutę, mes turim jas pilnai uždengti. Tai vat pirštukai, jeigu vaikas smulkutis, tai pradžioje mes lumsdeliu mokinsimės birbinę, dar bus ankstokai, nes tiesiog... Bet lumsdelio kitas yra sinelio žuvėlinis, jisai yra... Ar... Lumsdelis paprastas, aerofoninis tas instrumentas puti ir skamba viskas kaip fleitutė. Tai vat, ir kitas dalykas, nu va dabar 6 metų vaikui ten įgrūsta didelę birbinę, ten lieptas išmoks skilutės uždengti, jam be abejo neišeis, bus sunku ir jam bus neįdomu, tas kas yra. Tai gerai, pirštukai, dantys. Pirštukai, dantys ir... Ūgis. Na taip, su ūgisai, su tais pačiais pirštukais ir tai bus, jeigu ten vaikas žemas, smulkutis ir jisai ten, sakykime, ir jau jam nereis. Bet pagrindas tai taip, dantis, kad būtų jau pasikeitę ir pirštai, kad jisai, jeigu matai, kad jisai sugebės uždengti skilutės, aš jį mokinsiu. Visa kita, viskas išmokstama. O rūkyti birbininkam galima? Na, nežinau. Čia reiktų rūkančių paklausti, dėja nerūkau, tai nežinau. O vyrai, moterys? Bet šiaip nu, yra rūkančių birbininkų, yra rūkančių patikų, tai čia be abejo, visas mūsų pagrindas yra kvėpavimas. Viskas taip. Prasideda nuo kvėpavimo, tai gydytojai sako, kvėpavimui nelabai ten naudinga ir begrojant ten
aš nežinau, jeigu ten kažkokie kusuliai užėjtų ir kažkas, tai gal nelabai patogu būtų vat, scenoje kaip atlikėjai. Bet... Tikrai nepatogu. Taip. Bet, o tai daugiau vyrų groja birbinę, moterų, aš berniukų, mažai taip, matau moterų. Taip, mergaičių yra, tikrai yra, ir yra ne viena, ne kelios, bet ten, sakykime, dabar galbūt ant pirštų galima būtų suskaičiuoti, bet yra. Kelių rankų pirštų. Na gerai, aš dabar pabandysiu taip greitai, vat, bent jau ką aš žinau, Šiauliuose žinau, yra, Jonavoje yra mergaitė grojantį birbinę, Kaune yra, dvi buvo, vat, nesenai, Vilniuje dvi tikrai yra, nu vat, jau vat, taip, vat, šešias jau suskaičiavau, aha, jau mergaitės, vat, tiesiog taip, dar Klaipėda tikriausiai, vat, reiktų pažiūrėti, ar neturi, greičiausiai, kad irgi turėtų. Ne, tai čia yra, pasakysiu labai įdomą dalyką, vat aš dvi mergaitės turėjau birbininkės, viena atėjo, jinai iškart norėjo būtent birbinę. Aš sakau, bet pas mus mergaitės, aš pats kaip mokytojas galbūt va taip save pagavau, aš ją kalbinu į lumzelį, paskui aš galvojau, tai kodėl. Pas ją galimybės, va, apie ką aš nekėjom, dantis, pirštai, viskas tvarkoja, jinai viską turi. O aš kaip mokytė, sakau, bet tu sakau, pagalvo, gal tu sumaišiai instrumentus, nes, nu, aišku, man pačiam neįprasta, kad ateina mergaitė, prašo birbinį. Ne, sako, aš birbinę, būtent aš mačiau, kaip atrodo birbinė, kaip skamba, aš noriu išmokti birbinę. Ir vat, aš turėjau dvi mergaitės ir abi dvi labai geros. Ir sakyčiau, netgi man net keista, jos mergaitės tikrai, jos, bent jau tas, kurias aš turėjau, jos ne vienam berniukui nenusileido. Tiek kaslė, tiek kvėpavimą, tiek techninės galimybės ir taip toliau. Tai čia gal tiesiog likė būtent tas toks įvykis, kad vyrai birbinininkai, moteris kanklininkės. Taip, toks kažkoks skirstimas galbūt, sakau, ir aš save pagavau, kad aš taip net nustebau, kodėl jinai nori birbinę, dar lik čia atkalbinėti, bet vat, pasirodo, viską gali groti puikiai su... Ir kvėpavimas, visas puikiausiai galima pastatyti kvėpavimą. Mhm. O kalbant apie skaičius, du meistrai, kurie daro birbinės, kiek yra pedagogų, kiek yra koncertuojančių birbininkų, solistų, ansambliuose. Ir šis, vat, aš atinu, kai vaikas mokytis birbinę, aš gerai pabaigsiu, ką aš dirbsiu, kuo aš būsiu galų gale. Na, tai aš tokios iš asmeninės, irgi tokia, va, galbūt čia tokia istorija pritaikyčiau. Pas mane atėjo mama su mokiniu ir atėjo į klasę ir tiesiog va, atėjo va, su tais pačiais klausimais. Sako, mano vaikas nori, tęst toliau nori rimtai groti birbinę, nori studijuoti, nori jau eiti šiuo keliu, muziko keliu. Mokytojų papasakokit, kokios perspektyvos laukia. Taip, vaikeli, kas tu valgysi? Taip, ką jis valgys, kas mūsų laukia. Žinot, ir ilgai mes kalbėjomės su mama ir aš jai pasakiau šitai. Na taip, dabar žiūrint iš to kas vat, pabaigus akademiją, mes turim ką, mes galim dirbti muzikos mokymą, mes galim eiti Lietuvos ansamblį, yra Kaune, Batainiai mokamas ansamblį. Ir viskas, tokių vat, kažkokių daugiau perspektyvų, sakykim, nėra, bet... Tiesa. Aš palyginau profesiją, sakykim, gydytojai, teisininkai. Dabar baigiam mediciną, baigiam teisę. Ar tas darbas garantuotas, ar jau laukia? Tikrai ne. Aš sakyčiau, netgi galbūt ir konkurencija gerokai ten didesnė bus. Ir aš to mokinio mamai pasakiau taip, jeigu jisai baigės, jeigu jis bus geriausias, bus geras toj srity, jo visi norės, jisai turės ką veikti. Tiesa. Ir galiu pasakyti tokių pavyzdžių, galiu palyginimui pasakyti, tikrai ir pats pažįstu nemažai baigusių teisę ir dirba visai neteisės. Galiu pasakyti, birbinę, baigė birbinę, uždirba, tikrai galima uždirbti nemažus pinigus. Aš kalbu ne apie pedagoginį darbą, kaip atlikėjas galiu uždirbti ir galiu, ir pavyzdžiai yra, kur žmonės uždirba, iš to gyvena. Ir beje, tas vaikas ir baigė akademiją magistrantūrą nesenai, liko Vilniuje, dviem orkestram vadovauja, dirba ir Lietuvos ansamblį, ir visur jis ten reikalingas. Tai... Jaučiuosi, nesijaučiu, kad kažkur ne tuo keliu galbūt. Ir kaip minėjau, man netgi smagu, kad kažkokį tikrai turiu
kažkokį mokinį, kuris tuo vat, keliu eina ir jisai tikrai žmogus yra, kuris vat, jį irgi, aš su jo būtų dar įdomiau turbūt pakalbėtis toks idėjinis ir kad, sakykime, to instrumento nešėjęs jisai yra, nu, vat, tikrai pačiam net, aš jo koncertus nuinu paklausyti, tai fantastika. Mhm. Ir man kaip pedagogui, aš jį, sakykime, aš jį iki akademijos mokinau. Ir kaip jisai pasikeitė, baigęs akademiją, bakalauro 4 metus ir magistro 2 metus, tai negalėjau atsistebėti, kaip groja vaikas. Tai kiek yra pedagogų Lietuvoje, pirbininkų? Yra tų pedagogų, yra, bet ar, tikrai yra trūkumas didelis. Ar kiekviena muzikos mokykla turi? Ne, neturi ir yra berods ir užsidariusių skyrių, dabar pat reiktų... kur čia užsidarė, žinojau, bet tik, ne, bet yra... Bet vat kodėl taip atsitinka, nors čia mes nekam apie savo lietuškus instrumentus, tai... Na, tiesiog, sakykime, pagrindiniai miestai turi, užtenka, ten yra, dar tu mokyti Vilnius, tikrai ten jau apsirūpinęs, nes ten yra akademija, ten labai patogu, baigia, tu gali jį tenai tą, baigusi mokinį, pas save pasikvies dirbti. Jam, aišku, Vilnius perspektyvos ten... Kaune? Kaune pedagogų dabar yra trūkumas. Nu, tikrai trūksta, aš taip iš pagal save galiu pasakyti, kad jeigu vat, mes laukiam, yra baigiančių, kurie galbūt žinom, kad ateis galbūt į Kauną, nes mokytojų sumažėjimas yra, aišku, sumažėja mokytojas išeina į pensiją, sakykime. Tai mažiau mokinių tam tą skyrių priims. Tai tiesiog pats skyrius sumažėja. Tai nebus taip, kad jau lieka vaikai be mokytojo. Tai arba įsiskirsto tie krūvį, bet iš esmės labai labai trūksta mokytojų. Kaune trūkumas tikrai, nežinau kaip kitose miestuose, Kaune, tai kol kas tokie va dobė yra, kas liečia mokytojus. Taip, ir laukiam. O kiek paprastai priima ir kiek paprastai baigia kiekvienais metais birbininkų? Na dabar net sunku pasakyti tos skaičius, čia gal pakomentuotų muzikos mokyklų vadovai, bet na, gerai, prasme, vaikų jūsų... ateinančių taip pat mažėja, nėra taip, kad jau čia verštusi birbinę groti, yra tokių entuziastų, aš tikrai esu dirbęs, kad ateina ir tam ir mergaitės tas pavyzdys, kada aš noriu birbinės, vat ateina iš gatvės ir žino tokį instrumentą. Bet tos tokios, sakykime, reklamos, ten ar kažkoks ne reklamos, net nežinau, kaip pasakyti, to žinojimo trūksta. Ir mes su žmona, mano žmona kanklininkė, mes su jie pasidarėm programėlę. Teisinga pora. Kaip nuo konservatorijos, kaip jau pradėjom draugauti, va, iki šiandien. Tai sakykime, taip, mes pasidarėm tokią programėlę, edukacinę vaikų darželiam parodė tos instrumentus. Mhm. Mes pasiėmėm tradicinės kanklės žmona, ten apie kanklės papasakot, koncertinės kanklės, šlumsdelis, birbinės, kudučius, ten ragelius, tokius va truputėlį, va su tos lietuviškais instrumentais supažindinti. Aš buvau nustebęs, aišku, mes šiandien nedaug, mes atvažiavom 4-5 darželius. Įdomiausia tai buvo, kad direktorės darželių, mes ateinam, sakom, mes turim tokią vaikam programą, galėtume kažkurią dieną atvažiuoti, parodyti, sako, čia kaip šaunu, sako, lietuviški instrumentai, mes, sako, mūsų darželis, vat, yra tokių, kur, sako, mes labai propaguojam, orientuojam, vaikus mokinam tos lietuviškos muzikos. Ir tas toks nustebino, o kiek čia kainuos ta programa? Mes sakom, ne, čia tiesiog mes vaikus atvažiuosim, supažindysim. Čia nemokamas renginukas. Ir aš buvau labai nustebęs. Vaikai nepasako. Vaikai darželiuose, aišku, mes ne mažiausių grupėse, ten paruošiamųjų, parodom tos instrumentus. Absoliučiai nieks nežino. Nieks. Tos... Net kanklių. Na, kanklės atpažįsta, galbūt kažkiek, bet irgi ten dalis... Nes simbolikoje kanklės daugiau yra Lietuvoje matosi, kažkur tai bent. Taip, kanklės galbūt kažkiek daugiau matosi, bet nėra to, žinot, sėdi 40 vaikų ir paklausi, koks čia instrumentas, kad ten būtų rankų miškas, ten tai taip tikrai nėra. Ir tas va toks truputėlį va nustebino. Ir mes taip jau nutarėm, kad tai reikia kartoti ir daryti tikriausiai kasmet, reikia tuo musimti. Ne dėl savęs, kad ten ateitų tie mokiniai tenai, bet šiaip supažindinti ir kad žinotų. To žinojimo, trūksta tiesiog tos informacijos vaikam.
Tai va tas nustebino, kad... Faktiškai mes grįžtam į tą, nuo ko pradėjom, ar tai yra mūsų tik tradicija, ar tai yra mūsų savastis, nacionalinė muzika ar nacionaliniai instrumentai. Ir kam to reikia, tai čia vėlgi tokie esminiai tie klausimai. Ar man reikia, ar žiūrovų irgi, ir ko reikia žiūrovui? Ar mes tada taikomės, mes galim birbinę, mes pagroti, mes galim džiazuoti, mes galim eit, profesionalus birbininkai viską galim groti. O aš noriu klausti, tai birbininkas gali groti klarnetu ir ar klarnetininkas gali groti birbinę? Mes bandėm, aš esu konservatorijoje su klarnetininku, mes vienoje klasėje suėjom. Sakau, Andriau, tu duok man pagroti to klarnetu, man taip įdomu, parodyk dengimus. Beje, D dūrą ten parodė, B dūrą parodė, viskas gerai, sugrojau. Parodė dengimus, aš sugrojau. O jis eisite savo ruoštų, sako, tai aš tada birbinę noriu pagroti. Liežuviai lygiai tie patys, muštukai panašus. Nu, tai, taip, taip, va, nu. Tai viskas kaip ir mum ten pus nereikėjo, man nei jam aiškint, kaip garsas, kad išgauti, nei jis man. Bet kas jokingiausia buvo, kai jisai paputė birbinę, skambėjo klarnets. Garsas. Kodėl? Ar jisai lūpas kitaip formuoja? Reiškia, formavimas yra kitoks. Ir pozicija, ir lūpų, ir mokykla kitokia yra, visiškai, priešinga. Aš papučiau klarnetą, jisai jokiasi, sako, čia birbinė skamba, girdisi birbinė, grinai ne klarnetas. tai va, tas ir įdomu yra, kad ta mokykla susiformavusi yra vis tiek kitokia. Ir ta garso kultūra, jinai formuojasi ir jinai nusistovė, vat birbinės ir jau, sakykim, aš vat prieš tai minėjau, jeigu pažiūrėtume ten atgal, atsuktume juostelę, pažiūrėtume ten 70-osius, ten 60-osius, dar anksčiau, tai visai kitas tembras, visai kitas buvo išgavimas, kita garso išgavimo kultūra, kiti naudojami liežuvėliai. Liežuvėlius droždavosi patys būdavo, tai laikai dabar jau viskas tai yra. Tai kažką perka birbininkai parduotuvėse? Tai liežuvėlius tik. Liežuvėlius perkam ir jeigu kos ragelis nuskyla ar kažką, tai paremontuot vežam pas meistrą, o visa kita unikalu, ragas, šniriukai, klapanėlis metalinis, va minėjau, tai va, klapanėlis, oktavinis klapanėlis, aukštoji birbinė yra metalinis. Apie koncertinį repertuarą, net kai sakysim, kai pagalvojus, kad tuo metu, kai rytų kompozitoriai labiau pradėjo įsilieti vakarietišką muziką, tai ten yra istorijos, kaip Toru Tokemitsu naudojo, japonų instrumentus, plus simfoninis orkestras, kiniečių tandunas, irgi naudojo tos, o lietuviškoj muzikoje yra šitų variantų, kad... Labai nedaug, labai yra. Aš, jeigu dabar nesuklysiu, aš vieną tikrai žinau Alvido Remesos kūrinį orkestrų ir birbiniai melodija tokia, tai tikrai žinau šį kūrinį. Dar žinau, Egidijus Ališauskas pats kaip atlikėjas yra pasiaranžavęs, matyt, aš esu girdėjęs, kaip groja su pučiamųjų orkestrų, groja birbinė. Bet tai čia paranžavimas ne tas pats. Čia ne tas pats, čia nėra jau, ne, čia neparašė birbiniai nieks to kūrinio, sakykim, ir Alvido, originalus kūrinys Alvido Remisos tai tikrai yra melodija, bet vieną žinau. Bet nesakyčiau, kad galbūt to ir neįvyks ir aš tai labai norėčiau, kad tas būtų plėtojimai ir čia tikrai yra kompozitorių šiomis dienomis, kurie tame mato prasme galbūt ar kažkokį nėra, sakykime, originaliai kūriniai prašyti solo birbinį ir visam orkestui visas, bet įliejami tie instrumentai yra. Jėvaras Jesinskis, tik ką parašė simfoniją iš rytų Jeruzalės. Iš rytų Jeruzalės, taip. Ten, bet ten daugiau instrumentų naudoja. Taip, ten daugiau, tenai ir ten naudojami ir ragai, ir ten naudojami. Tai va čia klausimas. Bet yra, solo birbinė groja, yra keli kūriniai. Kelios dalys yra, kur grojama. Solo birbinė groja, solo kanklės. Zita Bružaitė į savo nesenai parašytą baletoriją taip pat įtraukus yra ir kanklės, ir birbinės, tabalus, ir ragus, daudytės. Tai Kauno kantato irgi skambėjo. Kauno kantato, taip. Kauno tai čia ne mūsų kompozitoriams. O tai galima ne mūsų kompozitoriams rašyti mūsų instrumentams? O kas uždraus? Galima, ne? Ne, galima. Tik tai, mes susidūrėm su tuo dalyku, kad kai rašo svetimas žmogus be konsultacijų, be kažkokių neįmanoma parašyti taisyklingai. Tiesiog ypatingai kankliam. Ten yra natų užrašymo specifika tokia, kad nežinodamas tikrai neparašys.
mes galim pasakyti, kad kanklių diapazonas yra nuo tos natos iki tos. Taip, tos, jisai parašys. Ir jisai parašys tam diapazone, parašys bet ką galima parašyti. Bet ar pagros kanklininkė, tai čia vat, kitas niuansas, kitas klausimas, nes kanklininkės turi kaitiklius, kurios kiekvienai tai natai, jeigu yra chromatiškai rašoma, jau turi naudotos kaitiklius ir jau, kuo daugiau chromatizmo, tuo yra sudėtingiau ten pagrot. O tai tie chromatizmai, čia mes dabar peršokome, aišku, kanklės, tai panašiai kaip arfų yra perjunginėjimas tas. Ne, visiškai ten, ten kitokis principas. Ten yra kaitiklis, kiekvienas styga aukštinama pustoniu. Uh-huh. O arfui berods pedalai ten naudojami. Man atrodo, pedalas keičia garsą visų. Taip, tonacijom ten kažkaip. Visas rai pakeis. O kanklininkė turės... Ne, kiekvienoje oktavoje turės ten pernuoj. Berods suomio kantelės, berods, tai kažkokia jau truputėlį kitokia sistema turi ten tų kaitikliukų. Beje, tos kanklės mūsų baltų šalyse visos labai panašios. Ten kuoklės pas latvius, kanelės pas estės, berods pas estės. Bet principas ten tas pats, stygos yra dekos ir naudojimas ir kaitikliai aukštint stygas. Bet tai rašyti nacionaliniam instrumentams yra sudėtinga, reikia gerai žinoti juos? Taip, reikia gerai žinoti, kanklėm yra sudėtinga, tikrai sudėtinga, be konsultacijų, tai čia ir buvo, kas kalbant apie kantatą mūsų, tai buvo turbūt tas vat, projektas, aišku, toks iššūkis ir mum, mum parašo okariną grot. Mes okariną, tai mes neturim ten tokių profesionalių atlikėjų. Aha. Ir sakykime, o parašo grot tokie pasažai, kur, na, mes mokėmės, išmoko, mūsų birbininkas išmoko grot okariną tas, kas parašyta. Bet vėlgi, mes ten jau visokiais būdais bandėm ten rašyti laiškais, ten kalbėtis konsultacijose, kada buvo atvykęs į Lietuvą, kad vat, to mes negalim, tą galim. Žmona kanklėms siuntė įrašus, kaip jinai, vat, sakykim, tą vietą, kaip jinai galėtų pagrot pataisius. Nes tas, kas parašta natuose, tikrai neįmanoma. Čia nėra kalba, ne kalba eina ne apie tai, kad, kaip mes šnekėjom apie grandininį kvėpavimą, kad čia padirbsi ir išmoksi ir pasidarysi įmanoma. Ne, tiesiog tikrai neįmanoma. Tikrai neįmanoma. Tai su konsultacijom, su tokiom, tai kažkai tą rezultatą mes galutinį pasiekėm. Buvo, grojama, naudojama kanklės ir su orkestre. Ir kas įdomiausia, kažkaip ir net ir gal kažkiek džiugu, ir, nes renginys prasidėjo lietuviškais instrumentais ir pasibaigė kanklių, paskutinės natos buvo solo kanklės visiškai. Tai toks labai smagu, toks įprasminimas, požiūris to instrumento, kad yra ir pats kompozitorius priejas buvo prie žmonos, kuomet jinai pagrojo, ar sako, ar džiaugiesi, kad aš parašiau pabaigą būtent kanklių. Tai, nes jam patiko. Patiko jam, patiko garsas, jam patiko instrumentas. Va būtent kankliam labai susižavėjo šis kompozitorius. Bet, sakau, keliaujant po ūsienį ir tą birbinę tikrai labai dažnai nustebinam to sakykime, net ir tuos klasikinių instrumentų, nupučiamųjų, klarnetų, obojų atlikėjus nustebina tai, kad mes galim jų koncertus pagroti. Tikrai sudėtingus koncertus galim pagroti birbinę be papildomų klopanėlių. Taip, viskas labai, yra labai juodas darbas ir tą padarai. juodas darbas, nu taip. O kiek birbinės yra medijos? Nes ten, sakysim, kai buvo per karantiną, mes taigi afrikietiškus šokius pradedam šokti, arba ten dudukas, kino filmuose skamba, o birbinė kur yra? Tik tai Lietuvoje ir Lietuvių išeivijoje? Ar vat, kažkam atsitinka. Vat, labai senai vat, stebėjau vat, tas mūsų medijas, ten, vat, sakykim, tuos kanalus internete. Bet yra ten kažkokių tenai epizodų ir, va, kaip sakot, karantinas, tai ten tikrai privedė ne vieną tenai ir kolektyvą, ir muzikantą, kad tu turi, nu, negali, muzikantas negali užsidaryti tarp keturių sienų ir sėdėti, ir jo nieks negirdėti. Čia turbūt profesionaliam muzikantui kažkoks košmaras, kad jisai negali skleisti savo muzikos. Tai labai, labai, manau, ten stipriai pasipildė visos medijos ir tais atlikimais. Bet vėlgi, tok... Taip, bet ar yra, kad birbinė būtų Holivudo filme? Ne, nėra. Aš nežinau. Gal kokiam lietuviško kino filmo kažkokiam takelį tikiu, kad yra. Bet tikrai nežinau, bet
Bet tikiu, kad yra kažkur, kažkur ten iliustruojant kažkokius garsus ar ten kažką reikia, bet kad ten, sakykime, kaip gladiatorius skamba dudukas, taip tikrai nėra, kad ten solo grotų Holivude birbinė. O kodėl gladiatoriai dudukas iš viso? Vat nežinau. Kodėl duduko? Gal tuo metu ten tas kompozitorius, tas atlikėjas duduko buvo labai populiarus. Ne, ten taip ir ten kažkaip ten tokia istorija, kad jisai žinomas ne tik Armėnijoje ten jau jisai uh-huh. buvo. Tai... Bet prie ko gladiatorius? Senovės Roma? Vat, tai čia va sunkvas. Uh-huh. Tai, matyt, tiesiog kažką tembriškai ieškoja. Uh-huh. Tai dabar taip. Muzikos kūrėjai, sakykime, ir aš dirbu šiek tiek, ne, aš ne tik kaip atlikėjas, dirbu ir su garsu, ir su muzikos kūrimu šiek tiek, tai ten tie garsai, kartais vat, reikia kažkokio muziką, kažkokio unikalių dalykų, nu, tai vat, vis tiek dudukas skambesys tikrai yra unikalus, ir birbinės unikalus taip, taip. Yra skambesys, tik tai vat, dar sakau, galbūt mums tos tokios... reklamos trūksta, sakykime, kažkokios vadybos, kažkokios tokios, kad išnešti. Nesakau, kad nėra kas to neskleidžia, kas mm-hmm. to neusiema. Tikrai yra žmonių. Bet gal dar reikia sulaukti savo. Dar sakėt, jaunas instrumentas, 70 metų. Kas čia tai yra, ne? Turim dar laiką. O, gerai, apie tos muzikantus, kurių visi nori. Tai kiek Lietuvoj tokių, kurie grojančių solo birbinę? Kurių visi nori. Na, yra tokių atlikėjų, tikrai. Tai turi 5-6? Na, taip, irgi čia galima būtų jau skaičiuoti ant pirštelių. Ant taip. Kiek kartų Lietuvoje skamba filharmonijose birbinė? Kaip dažnai? Kartai 3 mėnesius? Filharmonijose tai tikrai retokai. Taip. Kad tai nebūtų dainų švenčių tik tai. Ne tik laukia ir ne tik per dainų šventą. Taip. Suprantu. Taip. Tikrai mažokai ir galbūt ir, aš sakau, kiekvienas, mes atlikėjai, tie jau, sakykime, kurie laikom save profesionalais, turėtume apie tai, be abejo, reikia apie tai galvoti, reikia tą daryti, bet yra tikrai atlikėjų, kurie groja ir net, sakykime, filharmonija, taip jau tokia scena, kur galbūt mūsų mažiau ten sutiksim, bet tokiose, sakykime, Ir ne tik kultūros rūmų salėje, bet kažkokioj scenoj, kur, sakykime, kažkokiam renginį, kažkokiam projekte dalyvaujančių, tai tikrai yra. Ir nemažai yra. Ir atlikėjų atreikės ateiti ir į filharmoniją ten. Tikrai. Čia galbūt toks yra dalykas su filharmonija. Vėlgi, mes susidurėm su tokiu šiek tiek uždaru ratu. Dėl ko? Yra, sakykime, techniškai ir fiziškai gruoti birbinę, pasidaryti programą ir pagruoti, sakykime, rečitalinį koncertą, uh-huh. kurio reiktų filharmonijai, taip? Ten valandos koncerto reiktų. Be abejo, kiekvienas mūsų dabar, kurie, sakėm, čia galima pirštai skaičiuoti, bet tikrai yra profesionalių birbininkų, kurie tokią programą galėtų pasidaryti, uh-huh. pagruoti filharmonijai, bet tu turi jau tą programą sudaryti. Žymiai taip būtų paprašiau vėlgi su tuo pačiu orkestru, kuris užpildytų, kur tas partijas, sakykime, kur pagruotų orkestras. Aš dabar pastebėjau, filharmonijai atvažiuoja, sakykime, pučiamasis instrumentas, klarnetas atvažiuoja, jisai groja koncertus filharmonijai su orkestru, bet jisai negroja viso koncerto vienas. Taip, jisai groja vieną taip, koncertą ir tada orkestriniai. Taip. Tai, sakykime, tos gaunas užburtas ratas. Mes neturim tų tokių orkestrinių kūrinių, kurių labai trūksta ir kurių... Aha. Taip, tai va, tai apie tai ir kalbama, kad vat, filharmonijoje tas repertuaras jis turėtų, vat, jis ir gaunas, jis mus priverčia, kad mes negalim dar toj filharmonijoje pasirodyti su orkestru, nes nėra repertuaro, nėra kūrinių. Tai repertuaras, esminė, yra piesės, smulkesnės, kamerinės piesės. Ne, tai viskas gali būti ir stambus, sonatos gali būti ir kažkokie koncertai parašyti birbiniai ir orkestrui. Aš tikrai tikiu, kad labai galėtų nuskambėti gražiai ir tas būtų labai sveikintina. Bet, žinot, dabar irgi, vėlgi susidurėm su problema, kam to reikia, kokiam kompozitoriui reiktų... Tos idėjos, sakykime, gyvendinimui. Mm-hmm. Aš birbininkas ateinu pas kompozitorių. Vat norėčiau koncerto. Čia Aha. darbas yra, čia yra beprotiškas darbas parašyti tokį. Bet nežinau, čia viskas ateityje, viskas įmanoma. Nes iš tikrųjų, jeigu sakytų, taigi imk klarneto sonatą ir grok, bet tai ne tas pats. Jau ne tas pats. Būtų be abejo gražu, kad tai būtų pritaikyta
ir pagrota tuo instrumentu ir tam instrumentui parašyti. O kai sakėt, aukso fondas, ane? Tai čia yra tas, kas Jonas Švedas ir visi kiti. Taip. Tos kartos, ar ten, kad taip, čia Auskas. Viskas prasidėjo, aukso fondas prasidėjęs nuo Švedo, jau čia, sakykime, tas numeris vienas, kuris jau parašė tokia, jau pritaikė tiem ištobulintam instrumentam tos kūrinius. Bet čia, kaip pasakyti, jisai rašė, pavadinkim, normalią, tonalią muziką. Taip. O dabar, ką parašo dabartiniai jauni kompozitoriai? Yra, tikrai, vat, sakau, ir tas atsiskleidžia, matosi ir girdisi, vat, nacionaliniuose konkursuose tie nauji kūriniai išlinda ir tikrai jie labai gražus. Ir juos tikrai naudoju, mielai, vat, prisiminiau ir Tauras Adomavičius, Vidmantas Virbickas, ten Svajonė, Birbinė, prašė, nu, fantastiška su Šiaučiulio komponimentu. Bet ką aš noriu paklausti, ar tai yra melodingi? Taip, tai yra tonalus, ne, tai nėra tonalus patokie. Ir melodingi. Taip, o kažkas to, kas būtų taip už ribų fantazijos birbininko? Yra, dabar štik tai... Ir kas būtų už fantazijos ribų? Tai vat aš pokalbio pradžioje mes šnekėjame apie Irmantą Andriūną, tokį atlikėją. Aš dabar jau jo negirdžiu koncertuojant, bet kai jis aktyviai koncertuodavo, tai kompozitoriai netgi jam specialiai parašydavo kūrinius, tardamiesi su juo. Ir ten būdavo įvairūs dalykai. Koncertai būdavo be galo įdomus ir va, apie tos neįmanomus dalykus viskas būdavo. Žinoma, Irmantas Andriūnas jis truputėlį kitų kelių nuėjo, jisai pakeitė muštuką birbinės. Jisai saksofono muštuką prisitaikė. Argi taip galima. Mes birbininkai ten tuo metu sakinam, tai čia jau ne. Nesuprantu, kuo skiriasi saksofono muštukas. Jau garsas jau pasikeičia vėlgi, sakykime, mes birbininkai sakėm, ne, aš nesėdėsiu. Saksofono muštuką, aš grosiu su tuo, kuris yra pagamintas birbinį. Bet jisai pakeitė garsą, sakykime, bet jo koncertai buvo be galo įdomus. Tikrai ir jisai konsultuodamasis su kompozitoriais tokius kūrinius atliko, kad ten fantastiniai kūriniai ir išnaudojami visi birbinės techninės galimybės. Netgi tų, kuris jisai nežinojo. Taip, ne, birbininkai, nu, na taip, netgi ir tokios, kada du balsai girdisi grojama, ten tai tokios visokios techninės subtilybės ir tokios, vat, ką birbinė gali, yra ieškojimai, instrumento ieškojimai ir glisai birbinė grojami prasidėjo ir ten ir taip toliau, nu, kada garsas jisai... Glisando, kaip? Nu, va, tiesiog su saksofono muštuku tą galima įgyvendinti, su birbinės muštuku sudėtingiau, bet jisai toks minimaliai galima padaryti, ten slenkant pirštus nuo skilutės, ten, žodžiu, tokią techniką naudojant galima padaryti taip pat. Ir yra kūrinių parašytų, yra solinių kūrinių, tikrai dabar labai gaila, neatsimenu kompozitorius, bet yra kūrinių, kur kūrinys prasideda glisu birbinį. Tai... Nes kaip, vat, kai klausiu apie koncertinį repertuarą, kad kompozitoriui normalu rašyti kūrinius konkrečiam instrumentui, ne tai, kad konkrečiam žmogui, konkrečiam instrumentui, bet konkrečiam gal kolektyvui netgi. Kad taip. Žinotum, kad tai nebūtų vienkartinis pagrojimas. Taip. Tai jau ten prisifantazuoti nereikia. Geriau, kad būtų tas kolektyvas taip. Arba esamų kolektyvų suma. Nu, kaip sakysim, taip. Kad va, taip, sakysim, manau... žaidės baletorijoje. Vat. Variantai. Tai va, tas ir yra, tas kompozitorius irgi, jisai nori, kiekvienas kompozitorius, kad tas kūrinys, jisai turėtų kažkokį išliekamąją vertę matyti ir kad ir bus daugiau gal ir stengiamasi parašyti kolektyvui taip, kad ateityje grotų ne tik šis kolektyvas. Kad ne tik šitas, taip. Nes iš tikrųjų, tai besiek šnekam, kad nacionaliniai instrumentai turi kažkokį tokį įvaizdį, tokį kažkokį, nu, at nesmuikininkai. Ne, nu, tai kas tai įvaizdį ir formuoja. Bet čia mes patys tą susformavę. Taip, tai čia sakykim, bet jau aš manau, kad laikai šiek tiek keičiasi ir man, pavyzdžiui, būdavo keista girdėti tokias istorijas, aš iš seniau žinau tokias istorijas, kada akademijai vaikščiavo birbininkai, birbinės pasislėpė po švarku. Tikrai, aš girdėjau tokias istorijas. Kokia pasakoja, man, gėda, ne? Taip, kokia gėda, kad tu groji birbinę, vyresnės kartos atstovai man yra pasakoja tokį dalyką, kad... Na, jau mano laikais to nebuvo, aš tikrai niekur neslėpau tos birbinės, aš kaip tik iš didžiai eidavau galvą pakėlėsi, nešdavau birbinę, kad aš ją groju ir šis dalykas jau tikrai jau nėra to, bent jau tokio jau nelyga, tai kažkiek keičiasi, galbūt reikia daugiau laiko, kad tas, kad kažkiek ta pagarba ten kažkokia, ar sakykim, tas požiūris pasikeistų, savigarba mūsų pačių savigarba, taip. Teisingai, kad pasikeistų kažkiek gal laiko, va čia reikėjo kažkiek laiko, o
ateity kas bus, labai tikiuosi, kad, kad tiesiog nu, vat, nu, tam, tam instrumentui grįž pagarba visą keriopą. Ir... Mhm. Tai ko gero ir tarp kompozitorių bus, taip sakant, garbės reikalas parašyti nacionaliniams instrumentams. Taip, ir, tai čia sakys, vienareikšmiškai. Tavo nėra kūrinių sąraše, kūrinio birbiniai, tu... gyvenimas vėl taina. Tai va, mes ir turim ateikti į tokį, tokį dalyką, kada mes, ir, ir sakau, ir, ir tikrai nesakau, kad jau nėra, yra taip liūdnai ir nebūtų taip, kad jau čia, jeigu kompozitorius jau ten sakytų, kad ne, o tik tai jau nekantami ir nebirbinėm, aš atstokit, aš nerašysiu. Ne, taip nėra ir tikrai yra gražus bendradarbiavimas. Jau eilę metų yra bendradarbiavimas ir vis tikrai repertuaras pildosi. Uh-huh. Tikrai aš kaip pedagogas dirbu, tai aš matau tą repertuarą ir... ir ir, ir, ir tikrai pas mane stipriai jisai pildosi. Labai daug lietuviškos, sakėt, lietuviškos muzikos yra. Lietuviškos labai gražių pjesių, vaikam pritaikytų, labai gražių yra tikrai ir, ir, ir svajingų, ir tikrai tonalių, va, kai mes nekėjom, yra ir tokios, vasakykim, šiek tiek ir šiuolaikinės tos muzikos parašytos. Ir... Bet čia gal labiau ten akademijų jas. O, vėja, o tai ketvirtatvienį jis gali groti? Pučiu, galima. Tai, tai aš... Kaip ir minėjau, mūsų birbinės garso užgavimas, kaip smuikininko stygos užgavimas yra. Jeigu pirštą netem pastatė smuikininkas, uh-huh. jeigu jis neturi ausies vaikas, nu, sakykime, prie kom, ką mokina vaiką, mokina klausyti, ne tik grot, uh-huh. kad ta nata būtų tiksli, tai su birbinė tas pats. Jeigu jis truputėlį lūpas netaip suformavo, viskas garsas, jis gali būti iki pustonių žemesnis. Tai mm-hmm. reiškia, mes galim grot ketvirtatiniais. Čia, čia kaip aha, pavyzdį taip, taip, prieinu taip. Prie to. Tai mes tyčia galim padaryti, kad tas garsas būtų ketvirtatinių žemesnis, arba tyčia padaryti, kad aukštesnis. Tai mes garso aukštį galim valdyti lūpomis. Mm-hmm. Tai kaip viskas įmanoma. Tai viskas reiškia įmanoma. Tai gerai. Pabaigai klausimas, vat, kaip birbininkas, kokią mato ateitį birbinės? Žinot, aš tai toksai esu optimistas, visa, mane vadina, kad, kad esu aš toksai visą laiką stengiuosi bent jau žiūrėti su kažkokio šviesiom spalvom į, į gyvenimą ir viską. Tai mano požiūris, sakykim, vat, kaip ir minėjau prieš tai, viskas priklauso nuo mūsų pačių. Mes turim išlaikyti ir savo sakykim, tos pamatinius, tos principus, to grojimo, to, ir, ir turim nepasiduoti, sakykim, į kažkokią tenai, į, į tą pigią kultūrą, kur ten, kur, kur, kur nu, neturinti, neturinčiai jokios išliekamosios vertės. Mhm. Tai vat, viskas turi mūsų galvose visų pirma, mūsų atlikėjų, ir mes galbūt ir tą požiūrį suformuosim ir pakeisim. Viskas nuo to prasideda. Ne, neteisi pas kažką paprašyti dabar, tu mane gerbk. Taip, ir sakys dabar, o teisingai, nuo šiandien man tu patinki. Taip nebus. Tai vat, dėl to, dėl to mano nuomonė, viskas, turi, viskas yra mūsų galvose ir viskas priklauso nuo mūsų pačių. Mhm. Dėkui už pokalbį. Ačiū jums. Obligato. Būtini pokalbiai apie muziką.